Labas vakaras, eteryje laida Pozicija. Šiandien Alytaus miesto taryba patvirtino 2017 metų biudžetą. Taigi po visų politinių debatų darbai, planai ir strategija sudėliota. Visa tai šį vakarą ir aptarsime. Mūsų studijoje Alytaus mero pavaduotoja Valė Gibienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Alytaus mero pavaduotojas Tautvydas Tamulevičius. Sveiki. Sveiki. Bei investicijų ekonomikos ir biudžeto komiteto pirmininkas Aurelijus Jaruševičius. Sveiki. Sveiki. Taigi, kokie pokyčiai laukia Alytiškių šiais metais, atsakysime šiandien laidoje. 2017 metų biudžetas didesnis nei 2016, daugiau nei 9 milijonais eurų. Kas tai lėmė ir ar tai reiškia, kad mūsų gyvenimo kokybė ženkliai pagerės? Taip, vienas aš galiu galbūt pradėti, Aurelijus pratęs. Vienas iš tokių momentų yra tiesiog geresnis planavimas. Taip kaip pernai, sakykime, mes dar mažai žinojom lėšų, kurias gausime ar projektams vykdyti per vyriausybės programą ir panašiai, tai šiais metais tiesiog to žinome daugiau, tai mes galime adekvačiau planuoti. Kitas dalykas yra geriau planuojame mūsų įstaigų pajamas. Tai yra pernai metų lygių ir tas irgi šiek tiek įtakoja, kodėl šiais metais ta bendra suma yra didesnė. Varelius tikriausiai dar gali... Na, iš tiesų patys bendri rodikliai, tiek pačio biudžeto sandaros įstatymo nuostatos. Tai vienas dalykas, didesnė dalis procentinė GPM skiriama numatyta, kas susiveda į bendrą skaičiuojamą dalį būtent pajamų. Kitas dalykas pasikeitimai, kad Europos pinigai, vadinamieji Europos Sąjungos finansavimas jau patenka per biudžetą, anksčiau jisai visą laiką būdavo šalia biudžeto, iš tikrųjų nebuvo apskaitomas į pajamas ir į asignavimus, tai pagal dabartinės tvarką jisai jau yra įtrauktas, dėl to tie pokyčiai yra, bet tai ko gero nėra tas kriterijus, negalima sakyti, kad dabar vat, iš tikrųjų, vat, kad tas pirminis biudžetas yra didesnis, dėl to turėsime daugiau pinigų išlaidoms. Biudžeto lygis jisai yra plius minus panašus. Mes dabar lyginam pirminį tvirtinamą biudžetą su praėjusiu metų faktu jau. Metų bėgė dar šis biudžetas irgi kis. Tai taip visiškai tiesiogiai palyginti negalima, bet lygis panašus, truputėlį didesnis, na, dėl vėlgi asignavimo irgi truputėlį didesni dėl tų pačių įstatyminių pakeitimų. O ką galėtumėte pasakyti tiem žmonėm, kurie sakys, va, gavo 9 milijonais eurų daugiau, o mūsų gyvenimo kokybė negerėja? Tai iš esmės, mes praeitais metais tie pinigai irgi buvo. Tiesiog jie nebuvo apskaityti taip, kaip šiais metais yra apskaityti. Iš esmės nėra tokių pokyčių, tai nėra daugiau pinigų. Tai yra tiesiog geresnis planavimas, praeitais metais lygiai tas pats buvo. Šiais metais, sakykime, net ir dabar mes esame apskaitę geriau, tvarkingiau, esam geriau suplanavę, ta suma yra didesnė. Na, pernai tie pinigai irgi buvo, tiesiog jie atsirasdavo metų eigoj. Ir metų pradžioje mes jų nebuvom suplanavę. Tai taip šiais metais, nepaisant to, kad jau yra geriau suplanuota, tai vis dar tikriausiai porą milijonų tikimės, kad irgi metų eigoje mes, sakykime, didinsime tą biudžetą ir metų pabaigoje matysim, kad ta suma dar nuo 55 bus padidėjus. Norite kažką pridurt? Aš tiesiog norėčiau tokį komentarą. Gyvenimo kokybė tai apima labai daug sričių ir kiekvienam žmogui skaudama vieta, jinai atrodo aktuali ir jis pagal tai matuoja gyvenimo kokybę. Tai čia labai reliatyvi sąvoka. Labai teisingai. Tai kaip sekėsi subalansuoti biudžetą tarp daugybės frakcijų pasiūlymų? Sekėsi, iš tiesų, ta prasme, galutinis variantas yra subalansuotas, kitokio varianto būti negali, biudžetas pagal sandaros įstatymą jisai privalo būti balansuojamas. Frakcijos, partijos, komitetai teikė siūlymus, iš tikrųjų, jie buvo įvairūs, tačiau, ko gero, didžioji dauguma, maždaug, kad įsivaizduoti finansinė piniginė išraška, tai buvo apie 890 tūkstančių, tai yra tai, kas buvo siūloma naujai skirti arba didinti asignavimus ir atitinkamai perskirstyti pajamas. Galutiniame rezultate, kurį mes subalansavom, tai tų perskirstytų lėšų buvo apie milijonas. Tai iš tiesų, tai ir yra, vat, iš to viso bendro katilo, 50 milijonų, mes realiai kalbam apie milijoną, tai yra tą dalį, kurią politikai jau gali skirstyti pagal savo prioritetus. Visa kita, iš esmės, tai yra kasdienių poreikių tenkinimas, kur per daug didelės įtakos mes neturime. Tai dabar šią dieną yra subalansuota. Tai kaip vyko šiandien darbas, priiminėjant biudžetą, ties kuriais klausimais kilo daugiau, sakykim, diskusijų, kur buvo tiesiog lengva pasakyti taip, tvirtinam, kur reikėjo sakyti tiesiog ne, padedam į šalį. Iš esmės, tas darbas prasidėjo ir tęsiasi tikriausiai apie mėnesį laiko. Sausio pradžioje mes pradėjome tą pirminį
Pirminis projektas buvo ir išviešintas, ir tarybos nariai pradėjo apie jį diskutuoti ir visą tą mėnesį. Komitetai nagrinėjo kiekvieną programą, kiekvieną eilutę, kur kas kam buvo neaišku, teikė siūlymus komitetų vardu, toliau frakcijos teikė siūlymus savo vardu, galbūt jau tokius laisvesnius, kuriuose srityse jie mato, kad reikėtų skirti daugiau pinigų, kažkokią naują priemonę sugalvoti ir panašiai. Tai čia, sakykime, su mūsų partneriais buvo nemažai dirbama, mūsų daugumos partneriais, nes nors Lietuvos piliečiai mes esame didžiausia frakcija, bet iš tiesų daugumoje dirbame ne vieni ir čia tiek liberalai, tiek konservatoriai pakankamai konstruktyviai dirbo, siūlė pasiūlymus, kurie galiausiai buvo vėlgi biudžeto komitete viskas susisteminta, apsvarstyta, atsižvelgta į tai, ką galima atsižvelgti. Tie klausimai, kurie, nu, tos temos, kuriamis daugiausia buvo tikriausiai diskutuojama, bent jau viešoje erdvėje, tai netgi nebuvo tie dalykai, kas biudžete, pačiam biudžete, buvo numatyti. Tai sakykim, ten buvo ažiotažas keliamas dėl interneto svetainės, kad čia va tokios sumos, tai čia buvo pačiam pirmam pasiūlyme vienas iš tų svajonių projektų, kuris, jeigu mes turėtume neribotą biudžetą, tai galbūt mes jį ir vykdytume. Bet jisai nei buvo suplanuotas, nei galų gale ir buvo patvirtintas. Mes apie tai net nešnekėjom iš tiesų. O iš tokių, na, sakykime, konstruktyvesnių ar tokių realesnių problemų, kas buvo diskutuojama komitetuose ypatingai, tai dėl projektinio finansavimo, kokios sumos turėtų būti, kiek reikėtų tenkinti tos poreikius ar mažinti jų žiūrint, į tai, kiek tenais prieš projektinių pasiūlymų yra sporto, sakykime, pinigai, mūsų profesionalus klubai, kiek jiems reikėtų, kiek juos reikėtų paremti. Aš noriu tik tai pasidžiaugti, kad tokiais klausimais, kurie tikriausiai buvo, na, tikrai ir yra tikrai pasididžiavimą keliantis, tai yra, kad mes išlaikėm liniją, kurią taryba pradėjo praeitais metais. Tai yra tokiais klausimais, kaip pavyzdžiui, kad reikia skirti daugiau lėšų investuojant į mūsų pramonės rajoną ir apskritai verslui pritaikyti infrastruktūrą. Nes jeigu mes kalbam apie tai, o tikrai apie tai kalbam, kad mieste yra daugiau nei 3,5 tūkstančio bedarbių, tai mes neišvengiamai turime investuoti pinigus taip, kad tų bedarbių būtų mažiau, kad žmonės turėtų daugiau darbo, kad tų darbo vietų daugiau, sakykime, steigtųsi mūsų mieste. Tai tam infrastruktūrą šiais metais mes tikrai labai stipriai pagerinsim. Tiek keliomis gatvėmis, tai tiek perspektyvinė per pramonės, vienas tiek takais, tiek investicijomis į pramonės parką ir taip toliau. Tai šitais klausimais manau, kad sutarimas buvo toks pakankamai tvirtas ir tas labai džiugina, nes daugiausiai tenais, kur yra dešimtys tūkstančių ar tenais ten teatro kelių tūkstančių klausimus ar dar kažkas, tai tokios diskusijos buvo, na, tokios jau mažesnės apimties, ne dėl tokių esminių kažkokių tai didelių dalykų, dėl kurių sutarimas buvo. Gerbiama Valia, kas jums labiausiai kėlė, sakykime, kokie pasiūlymai jums labiausiai kėlė daugiausia klausimų? Šiandienos posėdžio metu. Taip. Gal klausimų aš tokių tiesiog ir aš tikėjausi galbūt didesnių ir aštresnių diskusijų. Daugiau buvo girdėti apie tai, kaip nelaiku, kaip nepriimti pasiūlymai, nors iš tiesų taip buvo atsižvelgta į pasiūlymus ir kaip aš minėjau spaudos konferencijos metu, daugelis mūsų ir koalicijos partnerių, aš girdėjau iš tarybos narių tokius komentarus, kad būtent taip atsižvelgta į visų prašymus, kiek įmanoma, tai turėjo būti subalansuota ir detaliai nagrinėjant biudžetą, jie tiesiog tarybos nariai, ko anksčiau nebūdavo, jie dabar žino, kokios sumos, kam atitenka. Anksčiau turbūt būdavo ankstesnėse kadencijose tiesiog skirima vienai programai tiek, kitai tiek, nu tiesiog stambesniais tokiais segmentais buvo. Šį kartą buvo detaliai nagrinėjama ir tikrai tas aktyvumas buvo didelis ir aš tai labai džiaugiuosi, kad tas biudžetas tikrai subalansuotas ir man atrodo visos rytis, visos programos gavo daugiau negu pakankamai ir aš manau, kad mūsų planai ir visi užmojai bus įgyvendinami sėkmingai. Aptarkime programas. Taigi švietimo programa lėšų poreikis buvo dvigubai didesnis nei realios galimybės. Tai kiek skirta lėšų? Tai bendra švietimo programos apimtis yra 22 milijonai, tai iš tikrųjų yra taip pat tai, kas yra pačioje programoje, tai yra darbo užmokesčiai, ūkio išlaidos ir ta naudojama infrastruktūra, kadangi šių metų biudžeto sandaro ir savivaldybės vykdomosios programuose truputėlį vyko pasikeitimų, mes programas sumažinom programų skaičių ir bandėmės išgrįninti, tai infrastruktūriniai dalykai buvo iškelti į turto valdymo programą, todėl yra veiklų, yra veiksmų, kurie tiesiogiai susiję su švietimu, tarkim, darželių sanmazgų remontai ir darželių aptarimai ir kita infrastruktūros priežiūra, kuri nėra tuose 22 milijonuose tiesioginėje programoje. Tai šalimais dar irgi yra. O ta pagrindinė programa tai yra taip. Tai yra darbo užmokesčiai ūkis. Šiais metais pavyko išgryninti priemonės ir aiškiai
apskaičiuoti vis dėlto, kiek kainuoja tas mūsų ūkis, tai tam, kad įsivaizduoti, galima sakyti taip, kad mokyklų darželių išlaikymas, tai yra patys pastatai, šildymas, valymas ir visa kita, kas priklauso prie ūkio išlaidų, yra 6,5 milijono. Tai miestui kainuoja 6,5 milijono per metus. Ar tai daug, ar tai yra mažai, na, viso miesto infrastruktūros priežiūrai yra skiriama 4 milijonai. Tai iš tikrųjų tai yra tie pinigai, kurie tikėsimės vykdant ir priiminėjant tolimesnius tarybos sprendimus, tą patį tinklo optimizavimo planą, tai bus apčiupamos lėšos, kurias būtų galima panaudoti, tarkim, to pačio ugdymo procesui gerinti. Ne šildyti tuščias mokyklas, o nupirkti mokiniams kompiuterius ar kitas ugdymo priemonės. Kaip be būtų taip, tuščius pastatus išlaikyti vis tiek reikia juos ir prižiūrėti, reikia tam ir lėšų. Tai tos diskusijos, sakykime, šita tema labai dažnai prasiveržia vienai par kitaip ir ypač suaštrėja, kai biudžetas yra priiminėjimas. Kad va, žiūrėkit, čia šitoje eilutėje per daug, čia kitoje eilutėje per daug, ar ten per mažai, ar dar kažkas. Bet iš esmės biudžetas, na, aš galėčiau palyginti, kai sakykime, esi nepatenkintas savo, nu, ten kažkokį kabelinės televizijos įmonę, kuri tau tą paslaugą teikia. Tai iš esmės nėra tas dalykas, kad tu tiesiog tos sąskaitos neapmoki. Nu, tu ieškai kitų alternatyvių kažkokių. Kokių taip pasiūlymų, sakykime, kaip tą paslaugą gauti geresnę. Tai taip ir čia biudžete mes visus metus turime priiminėti sprendimus, kad kitų metų biudžetas, jeigu mes norim kažkokių tai kardinalių, vat, sakykime, šitoj srity taupyti, ar mes norime miesto ūkį ten kažkokius tai naujesnius projektus, milijoninius įgyvendinti ir panašiai, tai visus metus mes turime dirbti ir priiminėti sprendimus, kurie leistų tada biudžete tas lėšas skirti mažesnės. Nes kai biudžetas yra priiminėjimas, neskirti pinigų, kas kartais prasiveržia, kad ten reikia mažint, neskirti pinigų atlyginimams arba šildymui, tai nėra variantas. Tai jau yra visą tai reikėjo anksčiau daryti, kai kalba ėjo apie etatų skaičius, kai kalba apie naudojimus pastatus ir galbūt mes galim kažkaip tai, na, ekonomiškiau juos naudoti, gal kažkaip persiskirstyti, kad kažkokį vieną atlaisvint. Aš ne tik apie švietimą kalbu, bet apskritai mieste, ne? Tai nėra variantas sakyt, kad, nu, va, šiais metais mes va, šildymui skirsim ten 10-15% mažiau, nes ta sąskaita vis tiek ateis ir mes ją vis tiek turėsim sumokėti. Bet visus metus, jeigu mes norim iš tiesų šitose vietose taupyti, mes turim taryboje priiminėti atitinkamus sprendimus, kad kitą kartą biudžetą priiminėjant, nu, jau būtų aiškiau, kad iš tiesų, va, žiūrėkit, šitoje eilutėje mes dėl šitų sprendimų šiais metais turėsime mažiau išlaidų. Ne, tai va, tas yra teisingas būdas, kuris nu, va, kartais populizmo įvairiose apraiškose tenais atsiranda biudžetą priiminėjant, kad va, čia kažkaip tai. Bet iš tiesų tai visus metus reikia atitinkamus sprendimus priiminėti. Aišku, norėt pridėti kažką. Kadangi švietimas yra mano sritis ir gali žiūrovai pasirodyti, kokie dideli pinigai skiriami švietimo įstaigų išlaikymui, tai tiesiog norėčiau priminti, prieš keletą mėnesių, gal prieš mėnesį, buvo Lietuvos Laisvosios Rinkos instituto tyrimas, kiek lėšų skiriama švietimo įstaigų išlaikymui Lietuvoje. Tai mes esam mažiausiai skiriantys mokyklų išlaikymui Lietuvoje. Kad ir kaip, kokios tos sumos atrodytų didelės, tai žinoma, visada yra galimybė ir reikia ieškoti, kaip efektyvinti ir patalpų, ir turto, ir visos veiklos, pačią veiklą efektyvinti. Tai nereiškia, kad čia viskas labai gerai ir visada galima ieškoti ir to ieškosime. Tai tik tai dėl to, kad netrodytų, kad kokios didelės tos sumos yra švietimui. Aišku, tai dabar kultūros programa. Kultūros programa šiais metais yra didinama, kiek aš žinau, ir kurioms kultūros sritims pasisekė labiausiai, gerbiama Valia, gal jūs galėtumėt pakomentuoti? Kultūra, šiaip bendrai žiūrint kultūros srityje, galbūt dėl to atrodo, kad didinama, nes mes pakeitėm projektinio finansavimo tvarką. Ir tai, ką galėjo dalyvauti mūsų įstaigos projektinėme finansavime pernai, tai šiemet jos jau yra tiesiog į jų eilutes įdėta. Tai tiesiog čia persiskirstimas tokia daugiau finansų inžinerija yra. Kam tai buvo padaryta, jeigu, sakykime, taip, tai kad nereikėtų apsimesti, kad mūsų įstaigos įgyvendindamos kažkokius tai projektus dar dalyvauja bendrai konkurencijai. Ta prasme, tie renginiai, kuriuos mes žinom, kad jie tikrai vyks, tai ir turi būti finansuojami taip, kad nu, mes juk žinom, kad jie vyks. O tie, sakykime, laisvesni projektams skiriamos lėšos, o šiais metais mes irgi diskutavom, kiek jų turėtų būti, kur gali kreiptis įvairios nevyriausybinės organizacijos ir panašiai. Tai va, jie dėl tų iš tiesų konkuruoja, tenais yra komisija, yra balai ir taip toliau. Bet ten, kur yra mūsų įstaigos, tai jiems turi būti aiškiai suformuotos užduotys, ką jos veikia ir jeigu veikia, tai atitinkamai finansuojama. Jeigu jos kažko nedaro, tai atitinkamai tada finansai yra nubraukiami.
aišku. Sporto programai lėšos taip pat didinamos, ar ne? Ir kiek didinamos lyginant su praėjusiais metais ir kam buvo paskirstytos? Iš tiesų, tas didinimas yra sąlyginės, jos yra didinamos lyginant su pirminiu biudžeto projektu. Tai tiek kultūroje, tiek sporto, tiek kitose programose tas didėjimas buvo dėl to, kad dėl pačio principo formavimo, kai pirminiam projektui nebuvo numatytas projektinis finansavimas. Tai galutiniam variante, kadangi projektinių lėšų buvo skirta faktiškai visoms sritims, tai dėl to tai padidėjo. Pats lygmuo sporto programos ar sporto, tarkim, mūsų vienintelė įstaiga veikia šitoje srityje, tai SRC, ar sporto klubams jos yra panašiai. Tai tarkim, sporto klubų finansavimui yra skirta 240 tūkstančių eurų, sporto programoms yra 110 tūkstančių eurų, sveikatinimo renginiams yra 45 tūkstančių eurų. Tai lygmuo jisai yra panašus kaip ir praėjusiais metais. Mes čia kalbame dar apie projektinį finansavimą. Iš tiesų mes pakeitėm projektinio finansavimo tvarką šiemet ir jau tiesiog nuo pernai metų mes jau matome, kur yra taisytina ir kas yra taisytina. Tai iš tiesų ir tas pats projektinis finansavimas jau šiemet turėtų būti daug skaidresnis ir tie pinigai atiteks tiems tiekėjams projektų, kurie iš tikrųjų tai galėtų būti nevyriausybinės, kad nesidubliuotų, nedalyvavo mūsų įstaigos, viešosios įstaigos, kur yra savivaldybė dalininkė. Tai jau per šitoj vietoj mes jau ir skaidriau tas lėšas naudosime ir efektyviau. Aišku, principas dar yra, jeigu galėčiau pridėti, kad ten, kur paslaugą galima įsigyti, ten, kur yra nevyriausybinis sektorius, ypač galbūt socialiniai srity čia aktualiausia yra, tai yra, kad mūsų įstaigos jiems nesudarytų konkurencijos. Tai jeigu užsiminėja tie, kas profesionaliai tai daro, tik tai ta veikla užsiima ir taip toliau. Tai yra vat, ir su visais šitais projektiniais. Tai yra tam, kad mūsų įstaigos, ten, kur konkurencija yra pakankama ir mes visą tai galime gauti rinkoje, kad tai ir vyktų rinkoje, kad tai ir vyktų taip. Tai būtent dėl to tokie principai yra taikyti šiais metais. Sveikatos apsaugos sritis. Pristatykite ją. Aš apie pinigus pradžiai, tai iš tikrųjų, kas liečia mūsų biudžetą, tai yra 1,6 milijono, tai labai maža iš tikrųjų suma, nors iš tiesų vertinant pačią sritį, pačią apimtį, tai jinai tikėtinai yra didesnė kur kas ir už švietimą. Nes dėl to priežasčių, kad tiek ligoninė, tiek mūsų poliklinika, jos yra viešosios įstaigos ir jos per biudžetą finansavimo negauna. Jos teikia paslaugas ir gauna iš ligoninių kasų finansavimą ar iš kitų valstybinių finansavimo šaltinių, nes įsivaizdavimui vien ligoninės metinės pajamos yra 14 milijonų, tai yra vienos įstaigos. Tai biudžete yra labai maža dalis, tai yra būtinos lėšos palaikymui aptarnavimui. Šių metų, po to pačio svarstymo, papildomai lėšų buvo skirta brangios įrangos įsigijimui, ligoninės ir magnetinio rezonansui. Tiek, kiek yra skaičiuojama, kad reikės šių metų išsimokėjimo įmokai bankui. Tai ligoninė galės įsigyti magnetinį rezonansą? Taip, ligoninė galės iš tiesų. Tokio klausimo net nebuvo, nes dar praėjusiais metais taryba pritarė jo įsigijimui. Tai iš tikrųjų, paskui visa kita tai yra tik tai spekuliacija ir burbulo pūtimas. Tai taryba jau aiškiai pasakė praėjusiais metais, kad ligoninė turi įsigyti. Klausimas buvo, tarkim, vienokio ar kitokio finansavimo šaltiniai. Tai pirmai pradžiai pinigai yra skirti, procesas gali vykti, toliau bus eilė metų vėl poreikės tų pačių pinigų, kadangi toksai yra principas įsigijimo. Tarkoji, socialiniai reikalai, lyginant su 2016 metais. Kokie pokyčiai? Truputį skaičiuojamoji dalis yra truputėlį didesnė, bet tai yra tas sritis, kurios tiksliai apskaičiuoti negalima. Tai iš tiesų niekas negali pasakyti tiksliai, kiek reikės išmokų, kam reikės išmokų, kokio dydžio reikės išmokų, kiek reikės kompensuoti šildymą, kiek reikės kompensuoti vandenį, koks bus, tarkim, tos pačios paslaugos kaina, to šildymo, tarkim, didesnė, mažesnė, tai nuo to priklausys. Tai kol kas skaičiuojamoji dalis yra mažesnė, kaip visą laiką tikimės, kad tas rytis sutaupys, na, bet sutaupys ne taip, kad kažkam kažko neduos, bet iš tikrųjų, kad ta mūsų miesto ekonominė padėtis neįgerės ir paprasčiausia mažiau reikės tų bent jau tiesioginių išmokų. Socialinės paslaugos, kurios yra būtinos, jos teikiamos atskira tvarka, jos turi būti teikiama tiek, kiek jų reikia. Dar norėčiau pridurti, kad eilę metų jau, kai atiduota funkcija savivaldybėm peržiūrėti pašalpas, visada vyko dideli sutaupimai. Ir aišku, atsižvelgiant į tai ir tas finansavimas, tie sutaupimai vis mažėja, kadangi ir dotacija mažėja.
Ir visada yra rekomendacija ministerijos, kad jos būtų panaudota socialinėms reikmėms. Žinoma, mes stengiamės išpildyti visus norus ir patenkinti visus socialinius poreikius. Ir tuo pačiu aš noriu atkreipti dėmesį, kad tarkim projektiniam finansavimą, kas kiekvienais metais taip pat būdavo ir socialiniai srity, mes išsigryninom labai aiškiai, kurias paslaugas mes galime pirkti. Tiesiog pirkti iš kitų tiekėjų viešojo konkurso būdu, bet nefinansuoti kaip projektinį finansavimą. Ir taip įtraukti nevyriausybinės organizacijas, asociacijas įvairias, kurios teikia tą paslaugą, bet jau viešojo konkurso būdu. Kiek teko gilintis į biudžetą, savivaldybės veiklos programa mažinama. Tai kaip tai pavyko? Tai mažinimas ten yra labai elementarus, nes pradiniame projekte, kaip dažnai ir būna, direktoriaus rezerve buvo numatyta pakankamai nemaža suma pinigų ir ten daugiau nei 300 tūkstančių mes tą rezervą sumažinom. Svarstydami būtent komitetų, frakcijų pasiūlymus, nei viską buvo galima atsižvelgti, nes ten ir pasiūlymų buvo ir už milijonus kai kurie. Bet iš esmės į didžiąją dalį pavyko ir būtent va, ta sąskaita, kad sakykime, direktoriaus rezervo ten galbūt tokio didelio ir nereikėjo. Tai ten tie pinigai ir buvo su ta mintimi, kad žiūrėkim, į visus tos poreikius, kuriuos mes turim, žiūrėkime į visas tas lėšas, kurias mes irgi turim, na ir bandykime juos kažkaip tai turėti proto ribose, suvokimuose ribose. Nekalbėkime apie milijonus, nes iš esmės komitetai ir frakcijos visą savo pasiūlymų apimtim, ką Aurelius ir minėjo, tai mes sprendėm galbūt kokį milijoną eurų. Ir perskirstėm tikriausiai 8, galbūt 100, nepilnus 900 tūkstančių eurų. Tai 50 virš milijonų biudžetas. Tai va tokia yra maža dalis, ne atlyginimų, ne šilumos, ne tikslinių dotacijų kažkokių, kur mes nelabai ką galime spręsti, turime daryti, kaip su pavyzdžiui, šilumos kompensacijos ar kažkas panašaus. Čia ne mūsų klausimas, ar mes to norim ar nenorim. Tai čia yra mūsų funkcija, ką mes turime daryti. Tai iš esmės didžiausias tas mažėjimas ir buvo, mažinant direktoriaus rezervą, kad būtų galima spręsti kitus klausimus. Ekonominės plėtros programa didinama, tai papasakokite plačiau apie ją. Na, čia tokio dalyko, tai tikriausiai pastaruoju metu nėra buvę, kad mūsų, nu, gerai, vienas dalykas, gal nuo ko reikia pradėti, kad mes tokią programą turim ir tokiu pavadinimu ir aiškiai įsivardijam, kas yra svarbu mieste. Tai yra, kad mums svarbu, kad mūsų ekonomika auktų, mums yra svarbu, kad žmonės turėtų darbą, mums yra svarbu tai ne todėl, kad mūsų biudžeto pajamos didesnės pagal biudžeto sandarą, tai iš esmės tai, kad pas mus čia daugiau žmonių dirbs ir daugiau sumokės mokesčių, tai vis tiek nieko mums iš to geresnio nebus, nes visus perviršius ten viską atims, nieko nedaduos, arba jeigu nesurinksim, tai tada tiesiog duos dotaciją ir tiek žinių. Tai iš tiesų ne todėl yra visa tai daroma ir ne todėl šiais metais yra investicijos skiriamos mūsų pramonės parkui, dėl ko ta ekonominės plėtros programa taip stipriai ir didėja, nes kiti dalykai, tai kas yra su projektiniu finansavimu, su tiesioginiu smulkaus ir vidutinio verslo remimu, tai iš esmės yra panašiai kaip praeitais metais, mes tvarkas keitėm, bet pinigų apimtis yra panašiai. Tai vat visas tas didėjimas yra tam, kad mes pagaliau spręstume tas problemas, kad pas mus yra 3,5 tūkstančio žmonių, kurie neturi darbo. Mums reikia kurti sąlygas, kad jie turėtų veiklą. Ir čia, sakykime, vienintelis tik tai niuansas ekonominės plėtros programos yra, kad infrastruktūros programoje dar yra dalykų, kurie iš tiesų irgi įtakoja va, tai, ką mes norime pasiekti, kad ta mūsų verslui infrastruktūra būtų geresnė. Tai yra žiūrint į mūsų visą pramonės rajoną, ne tik apie pramonės parką, kuriame investuosime į šitos programos ir tvarkysime sklypus, kad investuotojas galėtų kitą sekančią dieną atėjęs pasirašę sutartis užsimti statybos darbais ir nereikėtų jam galvoti ten apie visokius ten išpelkinimus ir dar bala žino ką, nes lyginant su kitomis savivaldybėmis mes neturim savo tokios pramogos, kad va, kitur galima statyti rytoj, o pas mus, nu, tu čia dar pagal galvokim, čia gal ne visus berželius reikia kirsti. Tai kitose programose, vat infrastruktūros programoje, mes taip pat turime dalykų, kurie padės su verslo infrastruktūra. Tai mes turėsime pro pramonės vieną einančią gatvę, toliau tvarkome naująją gatvę, atsiras perspektyvinė gatvė, taip kaip praeitais metais mes sutvarkime Putinų, sakykime, tos visus vieną, tiksliau galbūt pagrindinį taką pešių ir dviračių, kuris veda į mūsų pramoninę teritoriją. Tai dabar iš abiejų pusių mes pradėsime judėti su lygiai tokiais pačiais dviračiams ir pėstiems
pėstiesiems pritaikytais takais, tai yra Naujaja gatve ir Pramonės gatvėmis, kad visa tai galiausiai virstų tiesiog vienu tokiu žiedu. Nes tai, ką mes matom, kad mūsų Pramonės rajonas, nepaisant to, kad visas miestas pakankamai yra jaunas, tai jisai va tokių dalykų, jis nėra patogus. Jisai nėra patogus dirbantiems tenais, jisai nėra patogus verslaujantiems tenais, jau vien dėl to, kaip yra kai kurias vietas ten sudėtinga pasiekti darbo jėgai. Paimkime tą patį buvusi skydinių namų kombinato kvartalą, kur dabar dirba 5000 žmonių. Netoli to šiais metais pradės dirbti, kai teka baigs savo priimsi susidarbą. Ką planuoja, tai tenais elementariai net šaligatvė jokio nėra. Tai mes dabar visą tai projektuojam ir irgi visi šitie dalykai bus sprendžiami. Tai čia aš tik tai vyliuosi, kad tai pavyks išlaikyti kaip vieningą principą ir kitiems metams. Nes per vienus metus mes negalim visko taip paimti vienu kartu ir sutvarkyti. Ir aš tikiuosi, kad kitais metais mes šitą didelį projektą pabaigsim. Tai yra, kad visas tas sužiedinimas Pramonės rajono, jisai vyks tiek automobiliams, tiek sunkiasvoriam transportui, tiek pėstiesiam, dirbantiem tenai žmonėm. Jisai taps žymiai patrauklesnis, nei yra dabar. Tai va tam ta programa ir yra skirta. Bet infrastruktūros ir aplinkos plėtros programa yra mažinama, taip? Taip, yra tokių momentų, kurie tenais yra mažinami, bet vėlgi jie yra pakankamai logiškai. Tenais yra pasiūlymai atsižvelgta į didžiąją dalį komitetų tenais siūlymų, tai tokie momentai, kaip pavyzdžiui, kad yra planuojamas kolumbariumas pirmame Alytuje. Dabar kaip tai reikėtų planuoti? Ar savivaldybei reikėtų pačiai investuoti, kas buvo planuojama iš pat pradžių tiksliau neplanuojama, bet siūloma investuoti 40 000 eurų į projektą ir tada pritraukti privatų operatorių, kuris norėtų tai įgyvendinti, ar kas buvo atsižvelgta į komitetų siūlymus, neplanuoti to patiems, neleisti pinigų dabar patiems, bet iš karto ieškoti žmogus, įmonės, juridinio asmens, kuris norėtų tą veiklą pas mus vykdyti. Tai va tokiais principais ir buvo sutaupyta. Kitas, galbūt kita ženklesnė eilutė yra, sakykime, mūsų Alytaus infrastruktūros įmonės, kuri prižiūri mūsų miesto kvartalus, tai yra jos investicijos į techniką buvo šiek tiek sumažintos, nes pakeistas galbūt principas vėlgi, bandant pasitikrinti, ar mes rinkoje su šitie įmonėme esame konkurencingi, tai yra pasitikrinti, ar nėra tokių, kurie atliktų geriau, pigiau ir taip toliau. Tai vadinasi, ir investicijų įrangą reikės tik tai tada, jeigu mūsų įmonė laimės. O jeigu ne, tai va dabar mums leido tos sumos atlaisvintos spręsti kitas problemas. Aš nežinau, ar dar iš miesto infrastruktūros gal kažkas yra stambesnio, ko neprisimenu. Ne, tai iš tikrųjų būtent tai, nes tai yra vėlgi, tai vedėjas paminėjo, kad tai yra plėtra, iš tikrųjų tai nėra plėtra, tai yra tai priežiūra, tai yra gatvių valymas, šaligatvių valymas, sniego kasimas, žolės pjovimas. Tai taip, praėjusiais metais lyg tai buvo priimtas sprendimas ten dėl vienokio ir kitokio santykio su rangovais, kad kuo daugiau darbų patikėti savai įstaigai, nes tuo metu ir iš tikrųjų tuo metu skaičiuojant tai gavosi ekonominė nauda, tai buvo padaryta. Šiais metais dėliojant biudžetą lyg tai paaiškėjo, kad jeigu tai visiškai pilnai 100% dengti iš savo įstaigos visą miestą ir viso miesto priežiūrą, tai jau yra reikalingos papildomos investicijos ir tada iš tiesų klausimas, kas tai padarytų efektyviau. Tai bus bandoma konkursuoti, iš tikrųjų, va, tarkim, ir biudžeto svarstymo metu ir kitų komitetų pasiūlymėse buvo, atsiranda tam tikri elementai miesto priežiūros, kurie buvo perkami atskirai, kaip tarkim miesto urnų ištuštinimas, kurie atskirai samdomo įmonė, kuri važiuoja per miestą ir iškrato tas šiukšliadėžės mūsų miesto. Ir tai buvo pakankamai nemažai pinigai. Tai jeigu jau bet kuriuo atveju tą zoną prižiūri kažkoks vienas ar kitas tvarkytojas, kuris iššluoja ir pjauna žolę, tai jisai tuo pačiu gali pasirūpinti ir tų urnų ištuštinimu. Tai nėra tikslo atskirai kažko organizuoti. Tai vat, skelbiant naujus konkursus, visą tai bus apjungta ir tikimės, kad dėl to bus mažinamos, mažiau reikės lėšų, atitinkamai dėl to pasikoregavo pati programa truputėlį į mažesnę pusę. Bet tai nereiškia, kad miestas bus mažiau prižiūrimas. Miestas turi būti prižiūrimas tiek, kiek reikia. Tai ieškome būdų, kaip tą atlikti pigiau. Kaip šių metų biudžete buvo sudėliota turto valdymo ir plėtros programa? Gerai. O jeigu plačiau? Iš tiesų, kai mes kalbam apie bendrą biudžetą, 54 milijonų, mes matom, kad ten pusė sumos yra darbo užmokestis. Ir iš tikrųjų taip yra. Tai, kas tie pinigai, kurie perėna per miesto biudžetą, jie didžiąją dalimi eina per atlyginimą, per viešojo sektoriaus atlyginimą. Turto valdymo programa, kuri savo apimtim yra 9,3 milijono, ten didžioji dalis, beveik 9 milijonai, yra turtas. Tai yra turto įsigijimas, turto pagerinimas, tai jau ką Tautvydas minėjo, gatvės Pramonės rajone, kitos gatvės tiesinės, Jotvingių gatvės projektas, Piliakalnio gatvės baigimo darbai, investicijos į švietimo infrastruktūrą,
baigiami Boružėlės darželio rekonstrukcijos etapas, numatomas muzikos mokyklos vidaus rekonstrukcija. Iš tiesų, tai yra visa tai, kas tiesiogiai investuojama į miesto, į miesto infrastruktūrą. Tai yra pinigų pavertimas turtu. Ar gyventojai buvo aktyvus formuojant šių metų biudžetą? Kokių pasiūlymų sulaukėte galiausiai? Tikriausiai vienas iš momentų yra, ką reikia paminėti, kad gyventojai pas mus yra labai aktyvus ir aktyvėjantis, manau, kiek tenka dirbti jau čia beveik 2 metus, tai manau, kad tik tai aktyvėja su savo pasiūlymais ir tai tęsiasi visus metus. Kaip paprastai tai vyksta, tai kiekvieną kartą, kai atsiranda pasiūlymas, na, va, žiūrėkit, čia šaligatvis, plytelė, ir jeigu tai nėra nulūžusi plytelė, kurią pakeisti, yra pakankamai paprastas reikalas, mes remontams ten pinigai yra numatyti, bet jeigu tai eina, nu, va, čia reikėtų tako, reikėtų gatvės, reikėtų ten kažkaip tai kitaip, tai paprastai visą tai gula programų koordinatoriuose, pas programų koordinatorius daromi sąrašai, ką jie teiks biudžetui, tai yra, ką reikėtų kitais metais spręsti. Tai vat mūsų biudžeto tas visas svarstymas jau paprastai apima visą tai, kas pastaraisiais metais gyventojai buvo siūlyta. Iš tokių, kas atsiranda, sakykime, vat grinai šito pastarojo mėnesio bėgyje, kuo aš labai norėčiau pasidžiaugti, tai jaunimo entuziazmų ir aktyvimų ryšiumi su planuojamais darbais Alytaus jaunimo parke. Mes prieš 1,5 metų pačią pirmą vasarą, kai pradėjome dirbti jaunimo parke, turėjome didelį susitikimą apie tai, kaip ten reikėtų tą ekstremalų sporto aikštelę spręsti, ten tos 2 rampos šiek tiek liudesys, kad jų reikėtų daugiau, kur ar tenais. Mes ten buvo gal, nežinau, 500, tai tikrai jaunų žmonių. Mes su jais diskutavom, teikėm projektą Lietuvos Lenkijos programai, negavome finansavimo dėl to, kad ten tokie popieriniai dalykai, tai yra, kam priklauso tas parkas, nebuvo išspręsti. Tai šiais metais, sakykime, tai sprendžiame biudžeto klausimų ir jaunimas, žinodamas, kad tai bus sprendžiama, jie tam pas savęs siuntinėjosi peticiją, kurią aš irgi pasirašiau, nes man irgi tai atrodo svarbu. Tai 500 jaunų žmonių teikia savo nuomonę tarybai, kad žiūrėkit, vat pas jūs projektai yra įdėti tokie dalykai, atkreipkit dėmesį, kad tai tikrai yra svarbu, kad to tikrai reikia ir tas buvo išgirsta, visi tarybos nariai matė, buvo persiūstos tos peticijos. Aišku, jos, na kaip, tokio teisinio statuso peticijos jos neturi, nes ten internete tas pasirašinėjimas yra labiau toks simbolinis, bet va tokiais simboliniais gestais, tokiais mažais pilietiškumo, mažom pilietiškumo apraiškom ir turėtų tarybos nariai susidaryti vaizdą, kas mieste yra svarbu ir kas nėra svarbu, arba kas yra mažiau svarbu. Tai iš tiesų aš norėčiau tik tai pasiūlyti, tiek visus metus ir apie biudžetą svarstant tą mėnesį, tiek visais metais aktyviai reikšti ir teikti siūlymus, kur takai turi būti, kur kas apšviesta turi būti ir taip toliau. Nes iš tiesų tai ši kadencija, aš manau, yra labai įsiklausanti. Mes tiek su partneriais, tiek tarybos nariais, mes va čia spaudos konferencijoje netgi paminėjo vienas iš ilgametę patirtį taryboje turinčių žmonių, kad mes čia gal net per daug tos demokratijos turim ir savo apsisunkinam sprendimų priėmimą, bet iš esmės tai yra kelias, kurį mes pasirinkom, norim, kad tai būtų mūsų visų miestas, tai tų pasiūlymų niekada nebus per mažai. Tiksliau, niekada nebus per daug. Jų turi būti daugiau. Aš tą norėjau pasakyti. Aš iš tiesų norėjau papildyti dėl jaunimo peticijos. Tai labai, labai teisingas požiūris ir labai, labai geras ėjimas, nes dažniausiai visi kiti siūlymai, nesvarbu iš ko, tai būna, kad duokit man, na, kadangi reikia nurodyti iš kur duoti, tai nuimkit jam ir duokit man. Šiuo atveju tie pinigai buvo numatyti, tačiau aš taip tikiuosi, kad jaunimas savoningai, užbėgdami įvykiams už akių, va, tokiems aprašymam, kad man duokit, o iš ten nuimkit, jie aiškiai išreiškia savo poziciją, kad tie pinigai, kurie yra numatyti, tas projektas, jisai yra būtinas ir politikai, būkit geri, net nesikėsinkit į tuos pinigus. Na ir iš tiesų, nei vienam siūlyme iš tos eilutės nuimti nebuvo. Aš tik tai norėčiau pritarti ir Aurelijui, ir Tautvydui. Iš tikrųjų, aktyvėjimas bendruomenės, jisai jaučiamas ir jis kažkuria prasme padeda tarybos nariams priimti sprendimus. Toks sakyčiau, lengvas pastumėjimas ir su šitą jaunimo parku, kažin, kai būtų pasisukęs reikalas, nors mes jau kalbėjom ir buvom tam susitikime prieš 1,5 metų ir tą poreikį girdėjom ir žinojom, kažin, kai būtų biudžete pasisukę, jeigu nebūtų jaunimas įsijungęs. Tai dar labiau sustiprino tą, išryškino tą poreikį, kad iš tikrųjų jaunimui to reikia, jis tą mato, mes taip pat matom ir taip bendrom jėgom. Dar vienas klausimas, ko gero aktualiausias šiom dienom. Kokią įtaką biudžetui turės šiandien patvirtintas klausimas dėl naujos rinkliavos už atliekas metodikos? Teigiama.
Iš tiesų, mes žinom, kad nepaisant tų klausimų, kaip turėtų būti skaičiuojama ar pačios metodikos, mes žinome, kad iki šiol eilę metų pinigų surinkamų iš rinkliavos jų trūkdavo atsiskaityti su už atliekų tvarkymą, dėl to iš biudžeto buvo skiriamos lėšos dotacijai. Tai paskutiniais metais tai jau pasiekė 400 tūkstančių eurų ir na, panaši suma faktiškai kiekvienam biudžete turėtų būti rezervuojama. Būtent tą kompensaciją už nesurenkamas lėšas. Tai šiuo sprendimu patvirtinus tą pačią tvarką, dvinarę sistemą, tikimės, kad šių metų biudžete tas poreikis bus tik tai 200 tūkstančių. Na, kadangi neįsigalios taip iš karto, nepradėsim iš karto rinkti daugiau pinigų, tai šiais metais jau tas poreikis bus mažesnis, atitinkamai tos, na, vadinkim taip, stupytos arba neišleistos lėšos, jos leidžia padaryti kitus darbus, kurie yra biudžete numatyti. Galim tuos sutaupytus pinigus iškonvertuoti į keletą gatvių ir taip matysis efektas. Šias mes taip ir su kiekvienais metais tas efektas bus tik tai didesnis. Nes jeigu šiais metais jo teikiamai įtaka yra 200 tūkstančių vertės, tai kitais metais jisai bus apie pusės milijono vertės šitas sprendimas. Ir tai nėra tai, kad miestui, sakykime, kažkas tai didėja sąskaita išrašoma. Ta sąskaita visada buvo išrašoma. Ir kaip minėjau prieš tai kalbėdamas, tai, kad tu gauni sąskaitą, nėra variantas jos neapmokėti. Tu ją visi apmokėsi, vienaip ar kitaip, niekur to jos nepabėgsi. Jeigu tau nepatinka sąskaita, tai tada reikia galvoti apie tai, gal kažkaip kitaip ją galime išrašinėti, gal kažkas kitas tą paslaugą gali teikti. Tie klausimai yra logiški, jie turi būti klausimi ir jis reikia gilintis. Bet visas tas, sakykime, politizavimas temos apie būtent įsipareigojimų nevykdymą, tai ne. Žiūrint atsakingai, savivaldybė negali savo įsipareigojimų nevykdyti. Tai ir šiandien yra ten. Turėjome ir biudžetą svarstant, vat vienas iš pasiūlymų, sakykime, kad kur sutaupyti pinigų, nemokėti. Nu, vat, nemokėti už atlikas. Nu, tai kas čia per pasiūlymas? Nu, rimtai? Nu, tai... Tai va, tai iš esmės, šiais metais pasilgta tikrai atsakingai. Ta rinkliava be abejo bus tobulinama visada, kaip ir visoje Lietuvoje. Nes visose savivaldybėse, kuriuose vat, ir mūsų vyriausybės atstovė pakankamai, griežtai pasakė, kad čia nėra variantas kažko tai netvirtinti. Tai yra vyriausybės pozicija, kad tos dvinarės, ta dvinarė dalis, tai yra, kad turi būti pastovi, kintamoji dalis, va taip mes Lietuvoje tokiu keliu einame mokėdami už atliekas, kad jį turi būti, kad jį gali būti tobulinama be abejo ir apie tai tikrai bus diskusijų dar daug, sakykime, pas mus ta kintama dalis jį gali ir didėti, priklausomai nuo to, kaip mes matysime, na, sakykime, ar tai neiššaukia kažkokių tai perdėm neigiamų pasiekmių. Tai yra, kad jeigu mes įsivedę kintamą dalį, pavyzdžiui, pamatysim, kad atsiranda labai daug šiukšlių pakelėse, miškuose, tiesiog visur pakeliui, visur ne konteinerį, bet šalia jo ir visur aplinkui. Na tai vėlgi, tada reikės žiūrėti, galbūt kažką tai reikės keisti, mažinti tą kintamą dalį. Jeigu matysim, kad viskas yra tvarkingai, kad mes rušiuojam, kad visos atlikos, sakykime, ne miškose slepiamos, o iš tiesų tvarkingai konteineriuose ir taip toliau, jį galės didėti. Tai yra, mes pereisim prie iš viso tokio tikrai sąžiningo, filosofiškai, labai, labai teisingo požiūrio, kad mokame tik tai už grįna kiekį atliekų, kurį mes sugeneruojame. Vat kaip šeima, kaip butas, kaip dar kažkas. Tai po truputį mes prie to galėsime prieiti, žiūrėdami, vat kaip ta sistema, kiekvieną pusmetį įvertindami, kaip jinai veikia. Ir jeigu viskas eina tvarkingai, tai mes prie šito prieisim. Jo labiau, kad iš tiesų tai padės įgyvendinti ir vieną iš projektų, kuris jau yra suplanuotas kitais metais, tai yra atnaujinti atliekų visas surinkimo aikšteles įvesti papildomus konteinerius rušiavimui, tverti jas, žiūrėti, kaip jos kad galėtų būti ir tvarkingesnės ir jų priežiūra būtų pigesnė, tai yra, kad visos būtų arčiau pagrindinio kelio, kad nereikėtų sunkiasvoriam transportui važinėti ten kažkur tai po vidinius kiemus, kas yra sudėtinga. Dabar yra, sakykime, miesto centrinėje dalyje, apskritai yra tokių kiemų, kur rūšiavimo net konteinerių nėra, tai visus šitus dalykus mes irgi po truputį spręsim. Aš manau, kad einam link sąžiningesnio kelio, bet galbūt ne taip kardinaliai iš esmės puldami į kažkokią tai nežinę su ta kintama dalim. Galbūt taip šiek tiek saugiai rezervuotai, bet kokiu atveju biudžetui tai tas jau turės labai teigiamą poveikį. Šiandien tarybos posėdis iš tiesų buvo karštas, dėl biudžeto skambėjo įvairios replikos, patvirtintas ne vien balsiai vis dėlto. Tad pabaigai laidos dar kartą teks vykdyti tai, ką jau patvirtinote. Ir greičiausiai tai irgi nebus taip lengva, nes užsimota įgyvendinti ambicingų planų. Tai ką galėtumėte apie tai pasakyti apie šių metų biudžetą? Aš manau, kad jis yra labai geras iš tiesų biudžetas, tiek, kiek jisai buvo išdiskutuotas.
Aš manau, kad praeitais metais, tai buvo mums, sakykime, pirmas kartas praeitais metais, reikia visgi prisiminti, kad didžioji dalis tarybos šitos kadencijos tai yra žmonės, kurie niekada anksčiau taryboje nebuvo. Jie nepriminėjo anksčiau jokio biudžeto ir sakykime, daug praktikų, kurios vyko anksčiau, visokių ten susitarimų ar dar kažko, jie dabar tiesiog neteko prasmės, nei mes žinom, kaip tai daroma, nei ką. Tai dėl to iš tiesų į tas visas eilutės, tai pakankamai detaliai, kiekvienas komitetas, visas ten programas iš eilės svarsto, žiūri ir visą tai tęsiasi gerą mėnesį laiko. Tai aš manau, kad jis tikrai yra neblogai išdiskutuotas. Frakcijos, kurios teikia pasiūlymus ir kuriuos buvo atsižvelgta, jos irgi išreiškė ne vieną kartą, kad yra, sakykime, patenkintos tais rezultatais, kad jas įsiklausyta, nepaisant to, kad mūsų frakcija yra pati didžiausia ir galbūt mes galėtume čia kažkokį buldozerių bandyti, iš visi nieką neatkreipdėmėsio, bet mes taip nedarom. Visi, kas yra, turi tarybos mandatą, jie turi teisę siūlyti dalykus tol, kol jie yra atsakingi, kol įmanoma jas iš vis atsižvelgti. Galbūt šiek tiek glumina, sakykime, tai, kad yra frakcijų, kurių pasiūlymams net juos atsižvelgus vis tiek balsuojama prieš arba, na, nebalsuojama už, nes balsuojant prieš biudžetą, tai tu balsuoji prieš mokytojų didėjančius atlyginimus, prieš mokyklų išlaikymą, prieš darželius, prieš gatves, prieš viso šitą savivaldybės pastato aparato judėjimą, bet kokia linkme, apskritai prieš miesto funkcionavimą. Tai tas balsavimas yra labai toks, sakykime, keistas. Dargi ir žinant, kad tam 50 kelių milijonų biudžete iš tiesų yra labai maža dalis, kurią mes galim va taip laisvai pasisakyti. Tai yra, nu, va čia ar šitam darželiui, čia ar šitam darželiui, tai kaip ir minėta ne kartą, ką Aurelius akcentavo, kad ten yra apie milijonas eurų, sakykime, taip vat grubiai, ką mes galėtume šiek tiek laisviau elgtis. Tai kiekgi čia tų procentinė dalis, porą procentų viso biudžeto mūsų sudaro. Tai ar mes galim teikti, kad jeigu mums nepatinka kažkokia maža eilutė, tai mums nepatinka visas miestas ir apskritai viskas yra blogai. Na, aš manau, kad tai yra pakankamai neatsakinga. Jo labiau, kad tie, kas norėjo įtakoti kažkiek tai tą biudžetą, tikrai tą galimybę turėjo. Ir į tos pasiūlymus, manau, kad tikrai buvo labai demokratiškai pasižiūrėta ir atsižvelgta. Na ką, ko gero, dėkuoju laidos pašnekovams ir žiūrovams, kurie nespėjo pažiūrėti mūsų laidos nuo pradžių, jos įrašą galite išvysti internetiniame portale dzukija.info.lt. Gero vakaro.